Kas nutinka tavo automobilyje, lieka tavo automobilyje. Mėgaukite savo automobiliu su Balcija kasko draudimu. Balcija – draudimas tavo gyvenimo būdui. Dienos svečias. Prabėgus 5:10, noriu Jums pristatyti net du šiandien mūsų studijos svečius. Ir šiandien pas mus lankosi Kauno rajono Hegelmann ekipos žaidėjai, galima sakyti ir naujokai, tik prieš šį sezoną prisijungė prie šios komandos. Tai yra Giedrius Matulevičius. Sveikas, Giedriau. Sveiki visi. Ir Tomas Švetkauskas. Sveikas, Tomai. Labadiena, sveiki. Tai noriu Jūs pristatyti, abu esat gimę Marijampolėje ir esat iš Marijampolės. Neklystu? Taip, taip. Tai sunkiai Kaune sekasi, kalbant apie pačią kalbą, kad reikia tą akcentą šiek tiek galbūt Marijampolės paslėpti. Ar ne, Tomai? Tai ne, nesunkiai čia. Kaip būna, kas pasijuokia vietiniai čia iš mūsų to akcento suvalkietiško, bet viskas gerai, visi paprasti, tai nesunkiai adaptuojamės. Šiaip turit kažkokį tai panašumą, kada kažkada savo karjerose buvo išvykę į Italiją. Ir Giedriau, nuo Jūsų noriu pradėti. Dar net nebuvo 18 metų, 16 išvyko į Italiją ir galbūt kai kas jau ir bus primiršęs tą faktą, kad buvai išvykęs treniruotis ir į Milano Inter komandos treniruotės, vėliau pasirašys sutartį su Parma. Tai koks jausmas tokiam paaugliui iš Lietuvos išvažiuoti į tokį jau gigantą, kur na, visi Lietuvoje žino Milano Interą? A, tai buvo tikrai labai smagus laikas, kad... Šiek tiek arčiau mikrofoną paprašysiu. Tai buvo tikrai smagus laikas, kaip jaunas ir dargi va, Tomo tėtis dirbo su Sūduvos sporto direktoriu ir sudarė tokias galimybes mums dviems iš Sūduvos jauniem vaikinam išvažiuoti į Italiją į peržiūras. Ir aš tuo metu buvau Romos peržiūroj, Sampdorijos ir tada parskridau į Lietuvą ir praėjus keliom dienom paskambino taip pat Tomo tėtis ir sako, kad domisi Milano Interas ir turėsi už savaitės ar ten kelių dienų skristi į ten, nes nori tave pamatyti ir jie. Tai čia buvo apie 2012 metus maždaug tam tarpe, nu, kiek daugiau nei 10 metų prabėgo. Buvo tas kosmosas, kur išvažiuoja iš Lietuvos ir ten, kur visos sąlygos treniruotės aukščiausio lygio? Nu, tuo metu jo kažkaip taip neatrodė, dabar kai pagalvoju, tai taip, tikrai buvo kosmosas, nes tau visų pirma yra 15 metų, tu gyveni pas tėvus, o čia išvažiuoji vienas į kitą šalį, nemokėdamas kalbos, tai tas buvo sunkus barjeras ir taip, ir tu pamatai tą visą struktūrą klubo, kokios sąlygos, kokios galimybės, tai tikrai buvo įspūdinga. Kokia didžiausia žvaigždė buvo sutikęs ten būdamas, ar tai treniruotėse, ar dar kažkur? Manyčiau, Antonio Cassano buvo didžiausia žvaigždė. Jis toks ekstravagantiškas, teisybė? Toks... Taip, labai, jisai su juo sunku visiems, bet ką aikštėj parodo, tai tikrai kažkokia magija. O šiaip, koks ryškiausias prisiminimas iš to laikotarpio Italijoje, ne tik kalbant apie žaidimą, apskritai galbūt apie kultūrą, gyvenimą, yra kas įstrigė? Nu tai manau įstrigė, kad tikrai pati šalis Italija yra nuostabi, tai ir maistas labai skanus, ir architektūra, ir miestai, tai manau, kad tikrai puiki vieta netgi ir gyventi. Tomai, čia tie buvo vardinami klubai, vienas iš jų buvo Roma įvardintas. Pats, būdamas 18 metų, išvykai į šią komandą, bet jau į pagrindinę komandą. Tai kaip viskas tuo metu atrodė? Dabar mes va, turim Gvidą Gineitį, jis kartais sužaidžia rungtynes Torino komandoje, tada jaunas vartininkas 18 metų išvyksta į Romą. Kaip visa tai atrodė tuo metu? Taip, tai Roma buvo mano antra komanda Italijoje, prieš tai metus dar Fiorentinoje. Žaidžiau dubleriuose ir tada jau į Romos, kaip sakot, pagrindinę komandą, neteko debiutuoti kaip vidui, vartininkui sunkiau gal biškai buvo. Priminkas tuo metu buvo Romos vartininkai? Stekelenburgas, ir Olandas ir Lobontas, Ramonas irgi labai geria būdų vartininkai ir žmonės. Tai taip, kaip Giedrius sakė, iš koks kosmosas. Bet tuo metu, kai dabar jau pagalvoji, tai nesupranti. Atrodo, viskas plauki toks pasroviu ir visus tuos dalykus kaip normalius priimi. Bet dabar, kai pagalvoji, tai kažkas įspūdingo iš tikrųjų papulti čia iš Lietuvos, iš Marijampolės va į tokio lygio klubą, su tokiais žaidėjais ir visom sąlygom ir dirbti tenai tobulėti.
klausiau Gedriaus, kokia ryškiausia asmenybė buvo, kalbant apie jūs, tai turbūt Francesco Totti. Taip, taip. Manyčiau, būtų tas atsakymas. Teko šiek tiek pabendrauti su juo? Na, tai teko, tai visus metus aš praleidau su pirmo komanda, tai kažkiek susidurdavo keliais tiek, sakykim. O jautėsi, kad, na, jie tokie, kaip sakant, iš kito lygio, ar žmoniški paprasti žmonės, tos ryškiausios žvaigždės? Na, tai pasakysiu, kaip ir visur čia gal, nebūtinai aukščiausiam lygiai yra ir kad ir kitose komandose, ar žemesnėse, ir labiau ten pasikeilusių, ir paprastesnių, tai taip ir tenai. Kiekviena asmenybė skirtinga, žinu, tai šiaip dauguma paprasti, nebuvo kad kažkokių tai. Na, užsiminiau jau, kad abu esat iš Marijampolės, prieisim dar ir prie Marijampolės Sūduvos, kurioje rungtyniavot visai dar nesenai, praeitą sezoną. Na ir neveltui čia ta Sūduva taip pat yra minima, kadangi jūsų ir artimiausios rungtynės yra prieš šią Suvalkijos komandą ir noriu visus pakviesti jau rytoj, penktadienį, balandžio 28 dieną, 18 valandą Kauno rajono Hegelman žais prieš Marijampolės Sūduvą, LFF Kauno treniruočių centro stadione. Nežiūrėjau iš tikrųjų, kokia bus orų prognozė, galbūt netrukus žvilgtelėsiu, bet tikrai kviečiu visus palaikyti Hegelman ekipą, kuriai reikia tų taškų ir dar pakalbėsime ir apskritai apie šią komandą jau kiek vėliau. Na, o dar šiame noriu pakeliauti kartu su jumis. Gedriau, tu pabuvęs Italijoje, vėliau grįžai į Lietuvą. O Tomui tau teko pasidarbuoti ir dar kitose šalyse, kiek mačiau, buvo Portugalijoje šiek tiek etapas, taip. Rumunijoje ir Belgijoje. Taip. Daugiau nepraleidau. Ne, nepraleidau. Tai kurioje šalyje labiausiai patiko, kalbant ir apie žaidimą, ir apie gyvenimo sąlygas, ir apskritai kalbant apie pačią šalį? Taip. Tai vienareikšmiškai Belgijoje, pasakysiu, tas 2 metų etapas. Ir futbolo prasme buvo geriausi metai mano karjeroje ir gyvenimas labai patiko, vidurio Europos patogi vieta, labai keliauti aplinkui daug ir tai Belgija man patiko. Taip. Nors ir kaip, jeigu žiūrint tik į gyvenimą ir šalį, tai ir Portugalijoje patiko iš tikrųjų šilti orai, graži šalis labai, tai žmonės paprasti, tai irgi patiko. Futbolo prasme gal tik tai atsiminimai geresni iš Belgijos. Gedriau, aš iš kitos pusės paklausiu, jeigu reikėtų pasirinkti šalį, į kurią išvažiuot žaist. Visos sąlygos visur vienodos, bet reikia tiesiog išsirinkti šalį, kurią rinktumės. Išskyrus Lietuvą, nes žinau, kad namie visada geriausia. Na, sakykim, gal Premier League tada Anglija būtų. Į Angliją norėtum. Gerai, tai pakalbėsim kiek vėliau ir apie etapą Lietuvoje. Dabar čia šiek tiek panagrinėjom jūsų karjeras, darom trumpą pauzelę ir po jos sugrįšim. Dienos svečias. Tęsiam pokalbį su šiandien mūsų studijoje besilankančiais futbolininkais. Keliavom per jūsų karjeras, vaikinai, ir atkeliavom iki, pirmiausia, staptelkim Marijampolės Sūduvos. Tai yra jūsų gimtasis miestas. Malonu žaist, kuomet žaidėt už gimtąjį kraštą, Tomai. Tai taip, tikrai malonu. Ir mano šiek tiek kitokia istorija nei Gedriaus, aš tik tai pernai man teko sužaisti, žaidžiau ir kitoje lygos komandoje, ir Riteriuose, ir Dainavoje, tai visą laiką toksai buvo kaip kartėlis, kad norėtųsi savo gimtajame krašte žaisti, bet taip niekada neišpuolį nesusiklausti galimybės ir dabar galiausiai taip gavosi, tai smagu buvo tikrai žaisti. Gedriau, jūsų situacija kiek kita, ilgokai teko ginti Marijampolės komandos garbę, išgyvenai ir tą galima sakyti geriausią komandos laikotarpį, kuomet dominuodavot ir Lietuvoje, na kaip dominuodavot, iškovodavot tos čempionų titulus ir Europoje neblogai sekdavosi, kaip pačiam tas etapas? Ne, tai tikrai puikus etapas buvo gimtajame mieste, iškovotas. Arčiau truputį paprašysiu. Iškovotas visų pirma, pirmas čempionų titulas klubo istorijoje, tai buvo tikrai kažkoks tai įvykis kaip tokia miestui ir tikrai labai smagu buvo už gimtąjį miestą. Neskauda tos širdelės stebint, kad na Sūduva, aišku, dar laikosi, kol kas jie neblogai, bet taip viskas per vienerius dviejus metus pakankamai pasikeitė, jog dabar ten na, didesnė dalis jaunimo gina komandos garbė, Gedriau. Na taip, klubas pakeitė požiūrį, nuėjo kita kryptim, taip reikia sutikti su jų požiūriu ir manau matysime ateityje, kas iš to gausis.
Tomai, ir pats paminėjai, kad ir kitose Lietuvos komandose žaidėjai tai palengvino kažkiek perėmą į Hegelman, kad jau buvo įmatęs ir kitų klubų vidaus ir ne pirmas kartas, kuomet iš vienos Lietuvos komandos keliavo į kitą. Na taip, aš kaip čia, nemažai klubų pakeitęs, tai ta Lietuvoj ta adaptacija tai, nu, tikrai nėra sunkinės ir visus pažaidėjus pažįsti, žinai, tai čia, nu, tikrai nesunku adaptuotis. Manau, bent jau man asmeniškai, tai nebuvo kažkokios tai problemos. O Giedriau, kokia jūsų situacija vis tiek sudavo ilgą laiką ir dabar štai Šast ir Hegelman? Ne, nebuvo kažkokia, kaip ir Tomas minėjo, kad Lietuvoje tai nėra ta sunkia adaptacija, nes tuos lietuvius vieni kitus pažįstam, kurie užsieniečiai žaidžia ne pirmą sezoną, taip pat žino vieni kitus, puikiai visi priėmė, tai tikrai buvo viskas gerai. Na ir kol kas Hegelman šiek tiek stringa, čia galima slėpti, neslėpti, bet 6 pralaimėjimai, 4 pergalės, šiuo metu turnyrinėje lentelėje Kauno rajono komanda yra 6 vietoje, na dar aišku 10 turų yra sužaista, čia viena pergalė gali pakilėti ir poziciją aukščiau, viena nesėkmė gali lemti ir dar nukritimą. Čia naujos komandos kol kas mano sindromas, kada šiek tiek stringat ar, nežinau, bendras tas darinys ir sėkmės trūkumas ir kažkokios aplinkybės tokios nepalankios, kaip tarkimo Lietuvai praėjusiuose rungtynėse. Tomai. Tai manau, kad taip, manau, kad susideda va tokie faktoriai ir tas duoda tikrai taip, kad nauja komanda, daug naujų žaidėjų, tai irgi to laiko, kaip čia sakyt, susižaisti nedaug. Aišku, vieni greičiau susilipdo, kiti lėčiau, tai mums gal šiek tiek lėčiau sekasi, bet kaip ir sakėt, ir tos daug kur tokios detalės ir sėkmės ir iš šono kažkas nepadeda tikrai, tai susideda tokie smulki dalykai ir gaunasi toksai banguotas sezonas kol kas. Tas dirvonas Alitoje nepadėjo, kaip supratau. Bet kad ne viskas būtų taip gal iš tos negatyviosios pusės, tikrai nėra viskas tai blogai, buvo įspūdinga pergalė prieš Kauno Žalgirį. Jau pajautė tą tokį derbį susidarantį čia tarp šių dviejų komandų, Giedriau? Na tai taip, ir komandoje buvo minima, kad vis tiek tai yra Kauno derbis, tai yra išskirtinės rungtynės ir tos pačios rungtynės buvo tokios kitokios, net ir rezultato prasme ir ta kova iki galo, kuri mum ir davė vaisių, kad persvėrim tą rezultatą ir laimėjom. Gerai, tai keliavom prie jūsų komandos gerbėjų klausimų ir galbūt jie dabar klausosi jūsų ir laukia atsakymų, tai turiu keletą klausimų. Eidukaitis, va toks, klausė, geriausias abiejų karjeros rungtynės ir šiek tiek prašo paaiškinti, kodėl. Tomai, įsivaizduoji, prisiminė? Dabar taip užklupot, nežinau net. Gal... Jeigu neišsiskiria kažkokios rungtynės, va taip gal kažkokią atkarpą prisimeniu, kur va gerai ėjosi. Tai gal išskirčiau rinktinį etapą, kai žaidžiau čia prieš 1,5 metų prie Valdo Urbono. Tai ir debiutavau oficialios rungtynėse ir tapau pagrindiniu vartininku, tai tikrai neblogai sekėsi ir rezultatai buvo neblogi. Komandos tokia dvasia buvom gerą sukūrę ir geras etapas. Tiek ir Belgijoje tie metai buvo geri, sekėsi gerai žaisti, tai tokioj euforijoje gyvenau tais metais. Primink, prieš ką buvo debiutas Lietuvos rinktinėje, ar nepamini? Tai debiutas apskritai buvo dar prie Edgaro Jankausko, prieš Iraną draugiškose rungtynėse, o oficialiuose ten jau... lygias tas liktais buvo. Ne, nu, jis vienas pralošimas, ten minutė. Jo, atsimenu. O jo oficialiuose tautų lygoje prieš Albaniją 1-0 laimėjom išvykus. Giedriau, turėjai laiko pagalvoti, kokias rungtynės yra įsiminusios per karjerą. Tai aš irgi taip dabar permečiau, tai galvoju gal ne tai, kad rungtynės, bet tas pirmas čempionų titulas susūduva, kaip mes po 2 ratų nuo Vilniaus Žalgirio atsilikinėjom 16 taškų ir sugebėjom panaikintą deficitą ir tapom pirmą kartą čempionais. Tai manau, kad tas tikrai buvo įspūdingas momentas karjeroje, kur nelabai kas tikėjosi net iš mūsų, kad galim, bet... Tuo metu įrodėm, kad viskas yra įmanoma. Na, ta Marijampolė ir ta Sūduva vis tiek ryškų įspaudą yra palikusi, tai toks klausimas, ką jaučiate Sūduvos sakalams, koks ryšys tarp jūsų ir jų, Giedriau?
Na, tai manau, kad tas ryšys per tuos 6 metus, kiek buvo, tai yra tikrai didelis, nes jie visada palaikydavo komandą, kad ir kur žaistume, ar Europos rungtynės, ar Lietuvoje visur kartu važiuodavo, tai manau, kad tikrai išlikė geri santykiai su jais ir nėra jokių problemų. Tomai? Pritariu, Giedriui. Nelabai. Gerai, geras ryšys, linkėjimai Sūduvos Sakalams, jeigu tokių yra. Dar vienas klausimas apie etapą Sūduvoje. Ar pasilgot žaisti šioje komandoje, Tomai? Na tai kaip čia pasilgot? Toks klausimas varantis į tokį kampą spraudžiantis. Na taip, gal taip, jeigu atvirai norėtųsi gal žaisti savo miesto komandoje ir kad viskas sektųsi ir kad būtų geri rezultatai ir taip, bet na toks mūsų darbas yra, kad ne visada viskas priklauso nuo tavęs, tiksliau dažniausiai nepriklauso, tai tiesiog žvelgi viską kaip profesionalas ir priėmė atitinkamus sprendimus, o dabar yra kaip yra, esam Hegelman komandos atstovai ir dabar duodam maksimumą, kad padėti komandą ir atiduodam save čia. Na, Giedriau, galima šiek tiek perfrazuoti tą klausimą. Ar patiko žaist Marijampolėje, kuomet ten žaidėjai? Ne, tai be abejo, labai patiko. Tai manau, kad gimtajame mieste geras stadionas Lietuvos lygių, fanų nemažai susirenka pažiūrėti. Tai tikrai manau, kad įsimintina vieta. Čia dar vienas klausimas. Geriausios komandos žaidėjas, bet irgi kažkaip tai būtų gal neetiška ir neprofesionalu taip įvardinti vieną. Aš tiesiog paminėsiu per jūsų karjerą, koks buvo geriausias žaidėjas jums, su kuriuo teko treniruotis ar prieš kurį žaist, bet nebūtinai, kad tai tiesiog vat, Francesco Totti, bet bendrai ir kalbant apie bendravimą ir galbūt tokį ryšį ir kas jums atrodė toks geriausias, Tomai? Sunku net pasakyti, gal čia galvoju dabar apie Romą ar apie kažką. Na tai, žinai, būna žaidimas, kur turi daug negalvodamas atsakyti, tai geriausias žaidėjas. Bogdanas Lobantas, Romos vartininkas, buvo labai ir kaip profesionalas labai daug padėdavo ir man kaip jaunamis, jau buvo patyręs vartininkas, tai ir patarimų daug, bet ir tas labai stebino, kad jau jam būdavo 36 metai, bet jisai su tokia aistra ir atsidavimą eidavo į treniruotis, kad motyvuodavo tave tiesiog irgi tobulėti ir šiaip kaip asmenybė labai geras žmogus, labai gerai sutardavo. Giedriau, geriausias komandos žaidėjas? Nu, net nežinau, iš tikrųjų, tai gal pasirinkčiau tokį, kuris gal daugiausiai pasiekė išės, tai Saidas Kamuličius, kuris persikėlė į Lenkiją, o paskui į Prancūzijos lygą, tai manau, kad tas, kuris daugiausia pasiekęs. Tenka dar su juo pabendrauti, na, aišku, gal realiai ne, bet žinutėmis? Ne, dabar tai jokio kontakto yra neturim. Gerai, palinkėsim jam sėkmės, linkėsim ir jums sėkmės visai netrukus, bet dar turėsim vieną išimą šiek tiek linksmesnį. Nu, kad čia linksmiau būtų, Hegelman turi ir vieną savo hitą, kuris dažnai ten skamba, tai linkėjimui visai Hegelman organizacijai, jos nariams ir žaidėjams.
that we felt in the time we were dreaming. Show me now, feel it now. Na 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 yeah. Na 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 na. Quiero oír los besos de tus labios y sentir junto a ti como tu propio camino. Žinau, kad vaikinai laukia jūsų treniruoti, tai pasistengsiu neužlaikyti ir paskutinę dalį taip pabėgom praeiti, ji bus šiek tiek tokia paprastesnė, linksmesnė. Priminsiu, kad čia ne pas mūsų Hegelman komandos žaidėjai Tomas ir Giedrius Lankus ir rytoj Hegelman žaidžia svarbes rungtynes prieš Marijampolės Sūduvą, taigi galite jau ruoštis ir keliauti palaikyti Kauno rajono komandos, na, o mes... Keliavom toliau ir aš čia tokių paprastų, tiesiog banalių klausimėlių atrinkau ir jums iš dviejų variantų reikia išsirinkti vieną per nelyg daug negalvojant. Gerai? Gerai. Tai Manchester City ar London Arsenal? Čia daugiau apie šį sezoną jie kovoja dėl titulo. Tomai. Arsenal gal. Taip tyliai, nedrasiai. Giedriau. Tikrai Manchester City. City. Gerai, tada... Kitas irgi toks, čia jau į istoriją labiau žvelgiant, Arsenal ar Tottenham? Tomai. Tottenham gal. Ne vieni, sakyčiau. Ne mano labai. O jeigu vieną, va, reikia, Giedriau. Ne labai galiu, nes kita Londono komanda mėgstamiausia, tai, nu, sakykim, gal už praeities nuopelnus Arsenal. Gerai, Manchester United ar Liverpool? Tomai. United. Liverpool. Kaip įdomiai. Gerai, keliavom šiek tiek iš už Anglijos ribų. Tai tas turbūt banaliausias Real ar Barsa. Realas. O, gerai, aš ir už Realą. Milaną ar Milano Inter? Tomai. Milanas. Interas. Tai savaime suprantama. Į Vokietiją keliamės. Müncheno Bayern ar Dortmundo Borussia? Tomai. Bayern. Borussia. Gerai, einam truputį prie žaidėjų. Messi ar Ronaldo? Ronaldo, gerai. Nepatinka Messi ar Ronaldo labai patinka? Na, aš tai realų fanas, tai Ronaldo. Ne, man tai abu patinka, bet kažkaip Ronaldo gal labiau. O jeigu taip apie čempionų lygą kalbant, tai dabar liko Real prieš City ir dvi Milano komandos. Kas galvojat laimės ir kas norėtumėt, kad laimėtų, Tomai? Tai ir norėčiau, manau, ir laimės Realas. Tai tradiciškai čia. O aš manau, kad atėjo laikas Manchester City laimėčiai. Na, City's toks įdomus. Jie gali ir labai susimaut, bet vat, gali būt, kad tai gali būti ir jų metai. Ir dar porą tokių su žaidėjais atrinkau. Tai konkrečiai tau, Tomai, Ikeras Kasiliesas ar Gianluigi Buffonas? Kasiliesas mano buvo idealas anksčiau, kai žaidė. Patiko labai. Kasiliesas buvo, jeigu taip, taip reiktų įvardinti vieną vartininką, kurį rinktumės iš visų pasaulio vartininkų, būtų Kasiliesas. Taip, taip, taip. O Giedriau, Frankas Lampardas ar Stevenas Gerardas? Frankas Lampardas. Patiko? Nu, taip, mėgstamiausios komandos žaidėjas ir daug atidavęs tai komandai, tai
Tai bet šiaip truputį liūdna, aš įsivaizduoju, kai tavo mėgstamiausia komanda yra Londono Chelsea, kalbant apie šiuos metus. Nu, šiuos metus reikėtų praleisti. Be abejo, liūdna, bet nu, ką padarysiu, visiems pasitaiko blogų metų. Gerai, palinkėsim Chelsea šiek tiek atsigaut, ne pernelyg stipriai, bet kad nebūtų taip talžomi kaip dabar. O jums, vaikinai, palinkėsiu rytoj prieš savo buvusią komandą pasirodyti, na, kaip dažnai mėgsta buvę komandų žaidėjai pasirodyti prieš savo buvusias komandas ir iškovotą pergalę, kurios labai reikia. Ačiū. Ačiū. Priminsiu, kad šiandien pas mus lankėsi Kauno rajono Hegelman žaidėjai Tomas Švetkauskas ir Giedrius Matulevičius, taigi rytoj sėkmės jums, sėkmės Hegelman komandai, o jūs, mėly klausytojai, palaikykit Hegelman.